Rugsėjo 1-ąją šventės nebus, pamąstymai mokyklos tema. Spat jie liog prastai malčiškai, a prasnūsia školnikam. Būdžia meus sičiuvai priliešnai. Pasislėpia už didžiulių puokščių mažyliai, eina į mokyklą. Neteko matyti ypač džiaugsmingų pirmokėlių veidų. Mieguisti, suglumę, sutrikę, iš kurių atimamas visas pažįstamas pasaulis ir pakeičiamas kažkuo visai neįdomiu. Не дождалась я тебя, рукою холодной за горло схватила 1 сентября. Gana laukinis išradimas. Paimti aktyvius, smagius, žaismingus septynmečius ir priversti juos valandų valandą sėdėti suole, nekalbėti, nejudėti, nežiūrėti pro langą ir klausyti, kaip mažai pažįstama tetulė kažką kalba prie lentos. Tokie lėti ir nuobodus metodai savo informacijos pateikimu ir metodais jau senai paseno ir nebeatneša naudos. Šiuolaikiniai vaikai jau 3 metų sugeba naudotis planšetėmis ir telefonais, žiūri mokamąją animaciją, žaidžia mokomuosius žaidimus, keliauja su savo tėvais ir yra pripratę prie šviesaus ir greito interaktyvaus pasaulio, kur vienas įdomus užsiėmimas keičia kitą ir daryti pertrauką reikia tik tai miegui ir maistui. Ты в школу приходишь, что ж сидишь на уроке спокойно, Никита? Сижу, башку своей ломаю эти знания. Ir staiga tas linksmas gyvenimas baigėsi ir pavirsta į kasdienio verg mokslio kasdienybę. Atsikelt, apsirengt, pusryčiai, nueiti į mokyklą. Įstėdėti ten daugybę valandų, paišant visokius ženkliukus. Klausyti mokytojo, kuris kartais geriausiu atveju parodo iliustracijas su nejudančiais niūriais paveikslėliais iš knygų. O vėliau dar namų darbai, kurie tokie patys, kabutėse, įdomūs. To rezultate ilgesys ir vystymosi sulėtėjimas. Todėl be abejo vaikam bus ir apatija, ir nuovargis. Mokyklos netoleravimas, juk tai tikrų tikriausias kalėjimas, o nejaudinanti kelionė į žinių pasaulį. Net ir per pertraukas pirmokai ir toliau dresuojami, neleidžiama triukšmauti, juokti, žaisti, būti aktyviam. Mano dienoraštį iš pirmos klasės yra pastaba, kuri daugą pasako. Bėgiojo su bendra klasė po koridorių. Jūs rimtai, 7 metų mergaitei, kuri išsėdėjo nejudėdama 40 minučių, jai duoda pastabą dėl judėjimo. Ir tai elgesio problema? O koks skandalas ir lakstymas buvo, kai sudaužyta buvo molinė vaza? Ir ne todėl, kad vaikai galėjo susižeisti, nes tokiem objektam, kur maži judrus vaikai yra ne vieta, bet todėl, kad buvo sugadintas mokyklos turtas. Ir tėvus privertė pirkti lygiai tokią pačią baisę naują vazą. Galima lažintis, kad ta pati vaza ar jos palikuonys stovi lygiai tame pačiame kampe. Taip pat labai baisu, kai tėvai visiškai nesidomi. Ta aplinka, kurioje dabar turės tiek daug laiko praleisti jų vaikai, visko aklai palaiko pedagogus, kurie įpratę gyventi savo lėtoje, niūrioje, nuobodžioje sistemoje ir kurie labiausiai už viską bijo vaiko individualumo. Taip esu girdėjęs vargšų pedagogų istorijų, kurie už tokį mažą atlyginimą sutinka mokinti tuos parazitus. Na bet jeigu mokytojas nesugeba susikalbėti su pirmoku ir padaryti jo pirmoko dienų įdomiom, tai yra mokytojo profesinio tinkamumo problema, o jau tikrai ne vaikuose. Aš visada vaikų pusėje, ne todėl, kad juos laikau angeliškom būtybėm. Jie įprastos gyvos būtybės, kurios triukšmauja, meluoja, šiukšlina, daro eibes ir pešasi. Taip pat jie žmonės su savo vidiniais pasauliais, charakteriais ir įpročiais.
ir jei elgtis su jais kaip su žmonėmis, nesistengiant perdaryti jų į Karabaso Barabaso marionetės, tuomet viskas bus puiku. Bet pas mus dažnai mokytojų ir tėvų paaiškinimai suvedami į vieną tašką, todėl kad aš tai pasakiau. Ir klausyk vyresniųjų, netikus kenkėjišką formuluotę, kurią aš nekartą siūliau suaugusiems išbandyti patiems savo suaugusiųjų išmaniajame gyvenime. Tiesiog rytoj ryte užėkite pas savo viršininką ir pasiūlykite jam pakelti atlyginimą 2 kartus, todėl kad jūs taip liepėte. Duodant vienodą programą labai skirtingiem vaikam, mokykla neatsižvelgia jų asmeninius polinkius ir dar reikalauja, kad visi vienodai greitai suspėtų ir būtų sėkmingi. Ir tėvam dažnai iš mylimo vaiko toks vaikas pavirsta į olimpiados dalyvį. Visa jo vertė apsiriboja įvertinimais pažymiais. Už tokias itin super vertingas gyvenimų žinias ir įgūdžius, kaip surasti funkcijų reikšmės didžiausius bei mažiausius taškus, ar geometrinių figūrų aksonometrinių projekcijų konstravimas, kovalentinių ryšių susidarimas tarp anglies atomų ir taip toliau. Man pačiai pirma klasė buvo toksinis šokas. Skaityti išmokau dar 4, skaičiuoti rašyti šiek tiek vėliau. Todėl nesupratau, kodėl turėjau keltis taip anksti ryte, eiti į pastatą ir jausti nemalonų baliklio ir blogo maisto kvapą, kuriame jie verčia mane praleisti valandų valandas darant kažkokias nesąmonės. Tiek daug beprasmiškų kvailų užduočių. Be to, atsinešti knygą ir ją skaityti negalima arba rašyti laiško močiutei. Reikia griežtai laikytis programos. Kentėti nuo liūdesio nebuvau nusiteikusi. Pamokos pas mus vyko 1 aukšte. Aš sėdėdavau gale prie atverto lango, už kurio viliojo saulės nutviekstas pasaulis bei šlamantys medžių lapai. Atlikus realybės analizę, kurioje esu aš, vieną rugsėjo dieną nusprendžiau skubiai palikti matricą pro šį langą. Jie mane rado tik po valandos, absoliučiai laiminga, visiškai patenkinta, pasisupusi ant supinių, susidraugausia su pora vietinių kačių, su puokšte saldžių dobilų. Per šią valandą manyje galutinai susiformavo požiūris į gyvenimą, mane ir mokyklą. Atsikratyti visiškai šios prievolės negalėjau, todėl pamokas aktyviai praleidinėdavau ir užsiimdavau daug įdomesniais ir naudingesniais dalykais. Pavyzdžiui, būdavau skaitimo salėje, miesto bibliotekoje, ar eidavau į kiną su subtitrais. Ir nuo to laiko niekada nedarau man nuobodžių, neįdomių dalykų. Na, niekur niekada man nereikėdavo eikvoti tiek daug pastangų, kaip būnant mokykloje. Tik tai ten man reikėjo be galo kovot su keistais socialiniais įgūdžiais, kuriuos man bandė primesti išmintingi mokytojai. Būk kaip visi, klausyk vyresniųjų. Suaugusieji visada teisūs. Nebėgiok, nekalbėk ir taip toliau. Taigi, šiuo straipsniu baigiam, bet neskubėkit pabėgt. Žinoma, ši tema bus dar ne viena dalis. Nuo savęs galiu pridėti, kad mokykloje yra ir naudingų dalykų, taigi nereikia vertinti tai vienareikšmiškai. Čia tik tai kelios minutės informacijos. Šią temą dar galima kalbėti. Be to, šios dalies pabaigai dar vienas straipsnis paimtas iš Facebooko. Puikiai įsipaišo į tematiką. Straipsnis užvadintas Mokyklos yra vergovės sistemos programa. Vaikai turi būti mokyklose, o po pamokų sunkiai daryti daugybę namų darbų, tam, kad sužemintų vaikučių vibracijas. Tai mirštančios sistemos motyvai jūsų vaikų atžvilgiu. Neleisti pabusti nei vienam vaikui. Jei prabunda, pastebėti ir užslopinti. Įsivaizduokite, jei visi vaikai pirmadienį žaistų lauke, su draugais, su tėvais, tai labai stipriai pakeltų visų mūsų kolektyvinę sąmonę, o taip pat ir visos žemės vibracijas. Išimkite vaikus iš šitos pasenusios ir supuvusios sistemos. Mokykla neduoda nieko vaikams, tik klaidingas žinias. Kiek vaikams reikės tos matematikos? O gimtoji kalba – mokinti 12 metų ir kažkas neišlaiko egzaminų. Juk visa tai net nelogiška. Svetimą kalbą galima išmokti per 2 metus, o savą – mokintis 12 metų? Tikslas yra visai ne matematika ir ne gimtoji kalba. Tikslas yra pripratinti prie vergovės sistemos. Beje, draugai, pridursiu nuo savęs.
Jei aš darau kažkokį įrašą, skaitau tekstą ar panašiai, nereiškia, jog aš su viskuo sutinku ir ar iš viso sutinku. Nereikėtų mane su tuo tapatinti. Aš tiesiog netmetu jokios informacijos. Man tai patinka, taip sakant, praryti kuo daugiau visko. O kadangi pas mane susikaupia per daug, tai tuo dalinuosi ir su kitais. O išjudinti mane, kad nebūčiau toks kaip tie suprogramuoti, iš tikrųjų pakako visai nedaug. Todėl žinau, kad yra ir daugiau žmonių, kuriuos sujudina tokia informacija. Sujudina domėtis, ieškoti kažko daugiau. Na, grįžkim prie straipsnio. O egzaminai, kam jie reikalingi? Ogi tam, kad galutinai pažemintų vibracijas, kad vaikai jaustų baimę, jaudulį, išvesti juos iš pusiausvyros. O kiek reikia žinių apie visatos dėsnius, apie gamtą, apie pačių save, dvasingumą, ne religiją, bet apie tikrąjį dvasingumą, apie tikrą meilę, apie draugystę ir taip toliau. Ar gauna jūsų vaikai tai mokykloje? Ar ten tikrai ugdomi vaikų talentai? Vaikai yra judrūs ir tai yra normalu. Ar kiekvienas suaugęs sugebėtų išsėdėti gerą pusdienį su keliomis pertraukomis? Tai siaubinga. Ir taip, reikia net 12 metų, kad visiškai užblokuotų vaikų dieviškąją prigimtį. 12 metų, kad pripratintų prie sistemos. Gelbėkite vaikus, tėvai, iš šitos beprasmės sistemos. Be draugai, išklausykite iki galo. Pabaigoje pateiksiu pavyzdžius vaikų, kurie nelankė mokyklos, kurie mokėsi individualiai. Na, bent jau vieną pavyzdį, tai tikrai. Taigi toliau. Pasakykite ne tokiai mokyklai. Nesutikite su niekuo, ką jūs siūlo šiandien. Nesidžiaukite, jūsų vaikai labai gerai mokinasi ir neverkite, jei jiem nesiseka. Tai reiškia, jie nepripranta prie vergovės sistemos, su meilė ir šviesa. Na matot, mūsų bent jau, kalbu apie Lietuvą, už tokius dalykus ir vaikus atimti gali. O kažkas dar kalba apie kažkokią laisvę ir panašiai. Gaila, bet ši sistema užaugina daugybę nevispročių. Taip jau yra. Kuo daugiau mokosi, nors tai mažai ką turi su mokymusi, tuo labiau suprogramuoti. Išsilavinimas nuo išlavinimo labai smarkiai skiriasi. Na gerai, dabar kaip žadėjau, jum bent vieną pavyzdį. Štai jums ir pavyzdys, ši mergina. Ji mokinosi individualiai namie. Kiek žinau, tai darė ir jos brolis. Jie yra lietuviai, bet gyvena ne Lietuvoje. Manau, daug kas girdėjote apie šią šeimą. Rezultatai tikrai stulbinantys. Kai vaikai nesimokina smegenų plovimo mokykloje, kai yra ugdomi jų talentai, yra atsižvelgiama į jų pašaukimą. Taigi informacija, kabliuką jums daviau. Dabar patys galite rasti kur kas daugiau informacijos, jeigu jums tik tai įdomu. Ir žinoma, niekas nekalba, kad nereikia mokintis. Kalba eina kaip ir kur mokintis. Nes mūsų iš dalies merdinti sistema, daugumoje atveju nieko gero neduoda. Na o šiandien manau tiek, draugai. Iki kito karto, laukite kitos dalies.